O dabar metas savaitgalio pietums. Burgundiškas jautienos troškinys tikrai nepadarys gėdos jokiam virėjui. Mums reikės morkų, pievagrybių, svogūnų, jaunų bulvyčių, šiek tiek jautinos nugarinės, raudono vyno, karšto rūkimo šoninės, pomidorų pastos, garstyčių, perlinių svogūnėlių marinuotų, saulėgražų aliejaus, šiek tiek sviesto, druskos, sojos, pipirų ir įvairiausių žolių bei česnakų. Pirmas žingsnis, mes apsikepsim šoninę. Imam truputėlį aliejaus. Daug nereikia, maždaug arbatinį šaukštelį. Nes šoninė pati dar paleis iš savęs riebaliuko ir mes tai naudosim kaip aliejų. Keptuvė gan įkaitusi, dedam šoninę. Ir išsimaišom. Mūsų jinai turi būti pats skrus truputėlį. Jinai išleis savo aliejų ir priduos tokio, na, dūmo pačiam patiekului, pačiu tokiam gilumo truputėlį druskos. Jis gyvesnis pasidarys. Kol kepa šonę, galim pasipjaustyti daržovės. Aš jau turiu kažkiek pasipjaustyti, bet parodysiu, kaip jums tai daryti. Tai turim morkas, pjaustysim kubeliais, visą per pusę, pasukam ir dar juos teliam. Susidedam šaudelius visus į vieną tokią krūvelę ir pjaustam. Vis pamaišom šoninę. Aš turiu dar pasiruošęs šiek tiek jautinos sultinio, kuris jau užvirė. Mums reikės, kad, na, duoti skyšio, kad troškintųsi visą mėsą su daržovomis. Svogūnai. Šiaudeliais. Pievagrybių šiek tiek. Pjausim ketvirčiais. Pusę ir dar kartelį. Pievagrybius nepamirškit nusiplauti būtinai, nes būna smėlio, kokio purvo, nešvarumo prilipusi. Tada jaunas bulvytas per pusę išilgai. Maždaug taip. Gal netgi dar smulkiau. Greičiau išvirs. Išsitroškins. Vis pamaišom šoninę. Nusilupam kelias skilteles česnakų. Mūsų šoninė apkepė. Dabar kraškiai atrodo, skaniai, kvepia nuostabiai. Galima dėti svogūnus. Ir dabar mes jas gražiai apkepsim, kad jie pageltonuotų. Šitiek pasikaramelizuotų, gautų skonį. Tarpu susismulkinam česnaką. Dedam į keptuvę. Viską kartu pakepsim truputėlį. Metas pipirams bei druskai. Dedam morkas. Mūsų daržovės beveik iškepė, galime jas dar paskaninti su šviežiom žolelėm. Viską po to išsimsim į atskirą dubinį ir užsimsim mėsą. Turiu šviežio čiobrelio. Ką mes darysim su jo, tai nusipjausime štai šitą maždaug vietą. Šitą galima bus sunaudoti kokiam nors sultiniu arba kitam troškiniui. O pasiliksim tik tą minkštesnę dalį, kurią susikaposim, tai viršūnėlės visas. Slamdom šitaip gražiai gumuliuką ir susikapojam. Smulkiai susikapojam, viską pagrebiam ir užbarstom gražiai tolygiai ant mūsų daržovių. Viską persimašom. Ir galim viską susidėti dubinėlės skirai. O dabar mėsa.
šį kartą pasirinkau jautienos nugarinę. Kodėl? Nes man šiaip patinka jinai iš esmės ir savo tekstūros, ir savo skonio. Jeigu mes darytume su krūtinine arba su kumpiu, na, užtruktų gal kokią valandą troškinimui vien. Gerai, mūsų keptuvė įkaito, galima dėti mėsą. Pasikiausiam gan plonais, šitą kinkštą gabaliukų. Mūsų mėsą apkepė, pradėjo leisti savo sultis, laikas pomidorų pastai. Tai mėsą truputį pastumėm į vieną pusę. Dedam gerą šaukštą pomidorų pastos. Truputėlį ją taip pasklaidom, kad jinai apkeptų. Šitaip pasišalins, na, tas rūgšties perteklius, sakykime, ne? Cukrus susikoncentruos, pradės karamelizuotis ir jis labiau ją iškels tą patį cukrų, o rūgštis po truputį nusilps. Dėlį pakepam. Dar viską gražiai persimaišom vėl. Kad pomidorų pasta apdengtų kiekvieną gabaliuką mėsos. Pasižiūrėkit. Nuostabiai. Dabar metas raudonam vynui. Patariu naudoti burgundišką, raudoną sausą vyną. Arba tiesiog Pinot Noiras irgi tiktų puikiai. Jisai puikiai atskleis visų daržovių ir mėsos ir pomidorų visą skonį, sakykime. Patariu naudoti vyną maistui tą, kurį tieksite ant stalo, nes šitaip viskas gražiau kartu žais. Visi aromatai ir skoniai nieks tarpusavę nesipjaus ir produktai tiesiog vieni kitus papildys. O dabar dėmesio. Reikia nugarinti visą skystį per pus maždaug. Visas alkoholis išgaruos, liks tik taip pat skonis. Nes kitaip gali toksai gal metalo netgi skonis pasijusti, jeigu neišgarinsit pilnai. Alkoholis, pats vynas jau išgaravo, per pus maždaug, galima įdėti truputėlį sviesto. Maždaug valgomai į šaukštą. Duos tokio kremiškumo, turtingumo pačiam patiekului. Ir visas mūsų daržovės, kurios buvo apkeptos prieš tai, dabar keliauja tiesiai į keptuvę. Ir dar vienas momentas, kad išsitroškintų pilnai tiek daržovės, tiek mėsa, mums ko reikia? Skyšio. Tai aš turiu pasiruošęs truputėlį jautienos sultinio ir tiesiog po truputį pilsim. Pilu tik truputėlį, kad liktų šiek tiek dar neapsemta, kaip sakant. Ir dar vienas dalykas, aš mėgstu naudoti soją šiam patiekale. Yra kikoman sojas dabar naudosim. Ir taip pat dar patariu Worcesterio padažą. Priduos irgi turtingumo ir labiau atskleis visus ingredientus. Ir dabar troškinsiu maždaug 20-30 minučių, kol suminkštės bulvės, mėsa išsitroškins ir jeigu pritrūks skyšio, tiesiog papildysiu sultiniu. Taip pat dar pamiršau vieną ingredientą, tai yra perliniai marinuoti svogūnėliai. Jie dar rūgštelės truputėlį priduos, pagyvins visą patieklą savo tekstūrą ir skonį. Tai truputėlį tiesiog ant viršaus šitaip užberiam. Ir dižono garstyčių. Viską gerai išsimaišom. Dar turėkit omeny, šitie svogūniukai jie gan intensyvūs yra, dėl to aš jų labai daug nededu. Bet jeigu yra pakankamai, jie tikrai priduos žaismingumo ir gyvumo šiam patiekalui. Ir dabar galim pamiršti apie šią keptuvę, tiesiog vis patikrindami, ar reikia sultinio papildyti. Na kągi, panašu, kad metas mūsų žolėms ir galėsim serviruoti. Pasiimsim, nusiskabysim truputėlį petražolių. Duos spalvos, skonio. Gražiai viskas susisukam, kad vienoje vietoje viskas būtų. Ir pradam pjaustyti. Pasiėm keptuvę, saują petražolių, tiesiog dedam vidų. Visą gerai persimaišom paskutinį kartą ir galėsim pradėti serviruoti. Ką mes norėjom išgauti, tai kad mūsų mėsytė suminkštėtų, bulvės taip pat.
ir padažas nebūtų nei per skystas, nei per tirštas, o būtų tobulos konsistencijos. Na, įsivaizduokit guliašą. Labai panašus dalykas. Kągi, galim grėbti lėkštą. Ir viską tiekti. Šis patiekalas geriausiai, man asmeniškai, tinka su bulvių košė, bet galite tiekti, kaip aš dabar darau, su jaunom bulvytėm, taip pat ryžiais, makaronais, jūsų fantazijos reikalas. Ir dabar truputėlį padažo. Turim dar šiek tiek petražolių. Ir kaip paprašymą užbarstamą dušų. Ir štai, turim nuostabų burgundišką jautienos troškinį. Skanus, mėly draugai.